Mažosios šalies savivaldybės siekia tapti išmaniaisiais miestais ir dalyvauja specialiuose projektuose. Jaunieji didmiesčių architektai, kiti specialistai, padeda regionams kurti tvarumą skatinančius viešų erdvių projektus. Tačiau lėšų jiems įgyvendinti tenka ieškoti patiems, todėl ne visi išmaniojo miesto projektai būna sėkmingi. Fontanas, vaikų žaidimo aikštelės iškeliame link bažnyčios. Pakruojo vyriausiasis architektas rodo vieną iš miesto erdvių, kurią norima rekonstruoti. Išmaniojo miesto projekte dalyvaujantis savivaldybė tikisi sulaukti kvalifikuotų didmiesčių specialistų pasiūlymų. Mes turime problemą, trūksta mums žmonių, skelbėme konkursus, kad žmonės dalyvautų konkursuose ir užimtų architektų pareigas, statybos inžinierių pareigas. Deja, situacija yra tokia, kad jau 5 ir 6 kartai, kai skelbiami yra konkursai, niekas neatsiliepia ir nedalyvauja tuose konkursuose. Pakruojo vadovai tikisi, kad projektas pasitarnaus turizmo ir sveikatinimo sektoriui, bet vienas svarbiausių tikslų – susigražinti jaunimą. Reikalingi treniruokliai, reikalingi pėsčiųjų takai parkuose. Stengias kiekvienas miestas pritraukti jaunimą susigražinti. Turi būti vaikų žaidimo aikštelės patogios, patogus, sakysim, mamoms su vaikais vežinėtis. Tai turi būti fontanėliai. Radviliškis išmaniojo miesto projekte dalyvauja antrą kartą. Pirmojo projekto idėjos nebuvo įgyvendintos. Šį kartą laukiama naujų pasiūlymų šiai erdvei parkui šalia tvenkinio. Jaunimas dabar architektai ir šitie studentai, kurie studijuoja architektūrą, jie be galo išmanus, nes laikmetis keičiasi, technologijos visiškai kitos ir mes tikėjomės idėjų naujų miestui. Taip, mes tvarkome gatves, tvarkome šaligatvius, renovuojame namus, bet labai retai, kada pagalvojame į tą infrastruktūrą, kurioje žmogus ilsisi. Išmaniojo miesto projekto rengėjai sako didžiausią dėmesį kreipiantis į menkiau išvystytas savivaldybės. Siekiame jaunus žmonės sąveikauti su savivaldybėmis, atrasti bendradarbiavimą drauge su jomis. Pavyzdžiui, Elektrinuose yra sukurtas rekreacinis parkas, Kašėnuose išmanusis tiltas, Tauragėje statoma arena. Išmaniojo miesto projekte per 8 metus dalyvavo 40 savivaldybių. Ne visus projektus pasiseka įgyvendinti, nes lėšų erdvėms tvarkyti tenka ieškoti pačioms savivaldybėms. Dauguma, sako prašančios verslo ir ES paramos.